Mūsų studijoje šiandien Hebra GNG sindikato. What's up, what's up, what's up? Labą, labą. Labą dieną. Vyrai, prisistatysit Lietuvai? Taip, aš esu grupės vienas iš balsų, Kastytis Sarnickas Kastetas, ir su manim šalia mūsų bosų bosas, vadybininkas Justinas. Žmogus iš užkulisių. Žmogus iš užkulisių, kurio nesimato, bet kuris labai daug dalykų daro, ne? Nu, mes visi savo darbus darom. Bičiuliai, ar gyvi po festivalį visų? Žinoma. Jo, normaliai. Aš visiems užduodu tą klausimą, kur patiems labiau patinka koncertuoti festivaliuose ar koncertuose. Ir dažniausiai, aišku, atlikėjai sako, kad savo koncertuose, nes vis tiek atseina publika, savi fanai. Bet man atrodo, kad GNG sindikantas kiekvieną kartą ateidamas į festivalį padaro tokį šou, tokį jau didelį boom, kad tam festivalį atrodo, kad tie žmonės atėjo klausyti jūsų. Tai kaip jums patiems, kur fainiau yra? Ar vis dėlto festivalis ar koncertuose? Labai yra skirtingų festivalių, yra skirtingų koncertų, bet mes dažniausiai grojam geruose festivaliuose, kur mums būna labai smagu, ir mes turim dažniausiai labai gerus koncertus, kur mums irgi būna labai smagu. Žinok, čia atsakyti labai sudėtinga, čia lyg kaip 100 kartų sakėm, kuri daina mėgiamiausia, labai sunku pasakyti, kaip ir kuris vaikas mylimiausias, kuris albumas mylimiausias, taip žinai, kuris koncertas geresnis ar festivalis geresnis, tai... Nu, šią vasarą mes tik iš festivalių tik Galapagose buvom, atskiras koncertas buvo unplugdas Midsummer festivalio rėmuose, tai čia, man atrodo, šitie du koncertai ir jo, be abejo, tai yra patys masiškiausi renginiai, kur yra daugiausia žmonių susirenka, kur ploja rėgia, kur gali konkuruoti su kitom grupėm, kas prideda savotiškos emocijos. Kur užkulisiuose susitinki draugus, su kuriais labinėsi, kartu išgeri ten ar alaus gurkšnį ir dar kažką. Tai dabar prasme, festivaliai be abejo yra emocija labai didelė, labai mėgstam juos. Šeimos jo, kiekvienais metais aplankyti bent po kelis. Na, atsiranda konkurencija tarp atlikėjų. Nes įsivaizduoju, festivalis, didžiulė scena, prieš jūs, pavyzdžiui, nu gerai, tarkim, GN koncertavo ir žiauriai gerą šou padarė, visi šokrus stovėt prieš sceną ir galvojo, velnės, mums irgi reikia dar geresnį koncertą padaryti. Ne, gal taip tiesioginės kažkokios ir kas gal taip sąmoningai labai niekada negalvoji, nors be abejo, jeigu atvažiuoja kokia nors grupė iš užsienio, groja prieš tave ar po tavęs ar kažką, tai visą laiką yra noras kažkoks įrodyti, kad mes esam neprastesni. Okay. Lygiai taip pat ir lietuviai, jeigu groja, ar ten, ypač kadangi mes jau esam iš tų vyresnių pavadinkim muzikantų, ateina jaunimas, kurie ten nori čia vat, išspardyti seniam šikinas, tai mes irgi norim jiem truputį pastatyti, kaip taip tokią pliaukštelėjimą, kaip sakant, žinai, švelnu, žinai jo, parodyti. Ne, tai kiekvienas žiūri kito pasirodymą, ar visi vieni iš kitų mokosi, tai tikrai yra ir jaunimas turi ką daug parodyti, ir Kastytis teisingai sakė, mes tengiamės neatsilikti. Aš būdamas Granato festivalyje sužinojau tokį įdomį naujieną, kad Rita Ora savo raiderį visą laiką prašo tabasko padažo. Tikrai taip. Jie negali gyventi, ten vos ne ant banano nededasi. Tikrai tą žinau iš antrų lūpų. Okay, o kaip atrodo sindikato raideris? Turit kokį nors freaky, crazy dalykų, kurių jums reikia? Turim vieną dalyką, iš tikrųjų. Yra raiderį parašyta 3 oranžinių tiktakų dėžutės. Okay. Tai vat būtent tokia reakcija būna dažniausia pas organizatorius ir ypač savivaldybių, kai kurių, kurie pamato tą užrašą. Bet tai yra daryta sąmoningai, nes kai tu važiuoji, pavyzdžiui, kur nors groti pirmą kartą tokiu vietu, iš tikrųjų irgi dar pasitaiko kartu nuo karto. Tai kai tu atvažiuoji ir pirmas įspūdis, kai tu pamatai, kad pas tave backstage'as visas sutvarkytas ir retės 3 tiktako dėžutės, oranžinės, tai tu jau biški nusiramini, reiškia, kad raiderį skaitė ir bus ir techninė dalis perskaityta. Čia toks geras hekas. Čia kaip sužinai standartą festivalio, ar jis vis dėlto tas geresnis ar tas truputėlį prastesnis, ar ne? Kaip, pakartok, prašau. Čia kai sužinai, ar festivalis tikrai jau padarys savo darbą, ar nepadarys. Jo. Bet čia yra panašiai darė Van Halenai 80-aisiais metais, jie prašydavo, kad iš M&M'o bliudelių išrinktų, pavyzdžiui, visus rudus. Tai čia tas pats principas, bet jo, tai iš tikrųjų padeda, bet daugiau ten kažkokio tai viskas kitas yra tiesiog ko reikia, tai yra vanduo, tai yra kažkoks tai užkandžiai ir panašus dalykai. Kažkokio crazy maisto nėra tokio, ten kokosų vandens, ne, pavyzdžiui. Pas mus yra žmonės, kai kurie alergiški, kai kurie maistam, tai ten įrašom reikalavimus. Ir čia vat, matosi, kad žmonės kai kada neskaitė. Man atrodo, grojom šį savaitgalį vienam renginį, ten nebuvo nei oranžinio tiktako ir buvo pilna maisto su tuo alergenu. Čia mama nėra alergiškas žuviai ir ten buvo padėta visi užkandžiai su žuvim, kur iš tikrųjų yra pavojinga, nes jeigu neturi, nesi pasiruošęs, gali kažką tai suvalgyti, gali ir
ir šiaip turėt didelių labai nemalonumų. Ok. Po trumpos muzikinės pertraukos grįžtam su GNG Syndikatu ir jau pašnekėsim apie naują jų darbą. Šiandien plepam su Kastetu ir Juozu iš GNG Syndikato. Justo. Justo, yes. Matai, tu sakai. Jezau. Pirmadienis. Visiems yra pirmadienis šiandien. Gerai, nepykstam. Gerai, gerai. Turim naują jūsų gabalą ir čia Kastetai tu vienas varai. Taip. Kodėl? Tiesiog šiuo atveju buvo toksai pasirinkimas. Mes iš tikrųjų, pats tas kūrybos procesas, kadangi grupėje yra du vokalistai, kaip sakant, muzikos kūrėjas, didžėjus, visą laiką, kai vyksta albumo įrašai, mes susvaro, susirašom, susisintinėjom, tenai vienas kitam, kaip tu manai, aš noriu rašyti dainą tokia tema, aš ten tokia, ar kažką įrašai, nusinti. Nu ir tiesiog šiuo atveju buvo pasirinkimas, kad aš rašysiu vienas, galbūt man yra priimtinesnė, aktualesnė ar kažkokia artimesnė tema, kurioje yra šitas kūrinys. Ir tiek. Ok, o šitas reikalas, kalbant apie tą patį muzikos kūrimą ir pasirodymą festivaliuose, tose koncertuose savo, aš įsivaizduoju, kad prie kokio nors vieno kūrinio arba, kad ir jūsų atveju, prie viso albumo praleidžia daug laiko, labai fainai, ko gero, paleisti į viešumą ir jau tenai išleidinėti ir taip matyti, kaip žiūrėt, kaip jiems sekasi, tai ar įmanoma palyginti, kas vis dėlto yra geriau, ar reit prieš didžiulę kraudą ir tenai koncertuoti, ar išleisti naują albumą? Aha. Arba kas, nežinai, net kas geriau, o kas baisiau yra? Kas baisiau. Šiaip, be abejo, didžiulis stresas yra, kai tu išleidi naują albumą, nes tu sunkiai įsivaizduoji, kaip žmonės jį sutiks, kaip įvertins ir panašiai. Dabar jau nebėra galbūt taip, kaip anksčiau būdavo, kad grupė išleidžia albumą ir ten visos dainos yra nežinomos. Mes irgi leidom paskutinį albumą, tai iki jo išėjimo buvo ten 3-4 singlai, kurie jau buvo gerai sutikti, kaip sakant, visuomeniai. Tai mes buvom ganėtinai drąsūs širdyje, kad šitas albumas bus tikrai geras, tikrai visiems patiks, aš manau, taip ir buvo. Ir jame yra tokie kūriniai, visi sudėjom, kad tie kūriniai pumpuotų, kad mums būtų, šiaip pereinant prie tos temos, kas yra baisiau, kaip sakant, specialiai netgi įrašinėjom tokį albumą, nes mes esam visgi didžia dalimi koncertinė grupė, kuri jaučiam didelį norą, didelį malonumą koncertuoti ir mes norim rašyti tokius kūrinius, kuriuos mums būtų labai smagu gyvai atlikti. Tai beveik visas tas albumas yra... Tos uplifting tokios, sakyčiau, visai... Jo, didžia dalimi yra toksai albumas, kad mums būtų jį smagu groti gyvai. Okay. Mes stengiamės tokį padaryti. Iš savo kolegų, kitų žmonių, netgi, pavyzdžiui, šiaip klausytojų, esu girdėjęs tokių nuomonių, kad lietuviai labai mėgsta liūdną hip-hop ir liūdną repą. Čia yra tiesa ar ne? Kaip jūs patys galvojat? Tikrai, aš manau, taip yra. Žiūrint į tas, va, ypač jaunimo, šiuolaikinis repas, tai netgi tam repo pasaulyje yra. Nu, savotiški tokie juokeliai, kad yra, kaip sakant, liūdna pienino melodija, kuri tau sugeneruoja 1 milijoną perklausų iš karto, tenai liūdnas koks nors hetas, pavadinkim, kuris sugeneruoja 2 milijoną perklausų, nu ir ta prasme, dar uždėk liūdną mergaitę ant viršaus, nu, tai ir viskas, ir gausis puikus repo gabalas, kuris sugeneruos 3 milijonus perklausų. 3 liūdnus milijonus. Ja. 3 liūdnus milijonus perklausų. Bet vis tiek milijonas. Ja. Milijonas yra milijonas. Tai ta prasme, iš tikrųjų taip, labai daug, nes parašyti gerą linksmą dainą, čia lygiai taip pat kaip sukurti gerą komediją, nu yra labai sunku, lygiai taip pat, aš nežinau, parašyti turbūt, bet ką, gerą, aš turiu ne kažkokią lėkštą ar kažką, nu tai yra sunkus dalykas. Dar. Lygiai taip pat, aišku, ir liūdna gerą dainą yra parašyti sunku, čia nenoriu nieko to sumenkyti. Dar bent iš šono žiūrint, tai vat, iš savęs moka ir juoktis, irgi kas yra svarbu, bet ir biškai pasišaipyti ir patį save patraukti per dangtį, dėl to ar gaunasi ten tie linksmesnė. Jo, be abejo, pas mus, jeigu ten yra kažkas linksma ar kas, tai čia didžia dalimi yra autoironiška, galbūt patys kai kada iš savęs juokiamės, iš savo jau, kaip sakant, padėties, iš savo ir amžiaus ir dar kažko galim pasijuokti linksmai. Ir tarpusavį vienas kitą patraukdantimis, nes ten didžia dalimi visi ten tie kažkoje kūriniai, tai nėra, kad mūsų gyvenimo istorijos ar kažkas, bet tai vis tiek viskas yra iš patirties. Nu. Kalbant apie naują smagią kūrybą, gabalas Grįšiu vėlai, tai čia tas gabalas apie balius, kurį ilgai užsitęsė, aš kaip supratau. Nu, visi išgirs, kaip sakant, kas tenai yra ir apie ką yra daina. Iš tikrųjų, tai nėra kažkokia autobiografinė, tai daugiau yra apie žmonės, kurie ne tik vyra, kuris išeina į miestą ir grįš vėlai, tai aplamai apie kažkokį apie procesą, apie sandarą, kaip sakant, mūsų visuomenės, kuri vakarais sėdi galbūt kavinėse, klubuose ar dar kažkur. Super. Pagarsinkit savo radijas, čia GNG Syndikatas, jų naujas darbas, Grįšiu vėlai.
Šiandien laidai aš nekame su G&G sindikato ir turim rimtą įvykį. Jau rūpiučio 22 dieną vasaros terasoje jūsų laukia G&G sindikato koncertas ir turim naują albumą su visais parašais. Nu, reikia. Reikia vienam iš jūsų jį atiduoti, bet prieš tai aš manau, kad galima jūsų paprašyti, kad jūs išbandytumėt savo jėgas pačiame dėl Dievo meilės neteisingiausiame žaidime pasaulyje. Vyrai, aš galvoju dabar tai padaryti. Tiek astetas, tiek tu, jūs tai. Gerai, gerai. Išbandysit savo jėgas pačiame neteisingiausiame žaidime pasaulyje. Tiesiog pažiūrėsim, kiek jūs surinksite taškų ir po to pasimsim vidurkį ir tiek reikės surinkti pačiam mūsų klausytojai, okei? Okay? Gerai. Žaidimo taisyklės yra labai paprastas. Aš jums uždavinėsiu klausimus ir kiekvieną mano klausimą reikės atsakyti neteisingai. Na tai pavyzdžiui, jeigu pasakysiu įvardinkit vieną daržovę, galėsite sakyti obuolys. Įvardinkit vieną atlikėją, galėsite sakyti Šarūnas Jasikevičius. Ir taip toliau. Kiekvienas mano... Jisai orchidėja dainuoja. Na, žinai, bet galima būtų ginčytis kaip toliau. Gerai, gerai, gerai. Kas varo pirmas? Aš. Okei, okay. 1, 2, 3, važiuojam. Kiek savaitėje yra dienų? 8. Įvardink vieną lietuvių krepšininką. Montvidas. Ką uždega ant gimtadienio torto? Petardas. Ko išmoksta vaikai per matematiką? Lietuvių kalbos. Kas duoda pieną? Katės. Ką galima padaryti su skaičiatuvu? Žaisti kompiuterinius žaidimus. Su ko žmonės klausosi muzikos? Su drėlė. Ką muša futbolininkai? Beisbolo bytą. Ką rašo poetai? Knygas. Įvardink vieną kebabo padažą? Nespėjau. Ne. Nespėjai, bet gali pasakyti kebabo padažą vieną? Nežinau, nelabai valgau kebabo. Jūs tai. Gerai, bandom. Kiek tu? 1, 2, 3. Palauk, tai pasiruošiu dar klausimus kitus. Nu gerai, 1, 2, 3, važiuojam. Kuris metų laikas yra šilčiausias? Antarktida. Į ką dainuoja atlikėjai? Į ką dainuoja atlikėjai? Morka. Įvardink vieną fast foodo patiekalą. Plaktukas. Įvardink gazuotą gėrimą. Arbata. Ką galima įsigyti baldų parduotuvėje? Kompiuterį. Kam reikalingos užuolaidos? Nu, šilumos. Su kuo reikia valytis dantis? Atsuktuvų. Ką galima rasti miške? Ajajajajajajajai. Žiūrėkit, kastetas surinko 9, tu jūs tai surinkai 7. Iš viso vidurkis yra 8. Tai puikiai. Dabar kviečiam skambinti numerį 852-030-290. Jeigu jūs surinkant bent 8, tai albumas ir pakvietimai į koncertą bus jūsų. Kaip jūs galvojat, vyrai, paeis žmonėm ar ne? Nu, tikimės, tikimės. Šiaip sunkus žaidimas turiu prasakyti. Jis matai su truputėlis su taip su... Su jaukia smegenis. Alio, su kuo šnekam? Su Mindaugu. Iš kur skambinim? Švilniaus. Okei, okay. Supratai žaidimo taisyklės jau? Taip. Na, tai gerai, tada pabandom. 1, 2, 3, važiuojam. Įvardink Lietuvos sostinę. Kaunas. Įvardink vieną lietuvių patiklą. Plaktukas. Su kuo reikia kirptis plaukus? Kirvio. Ką reikia daryti, kad papultų į avariją? Sėdėt namie. 2 + 2. 10. Lietuvos prezidentė. Paulius. Įvardink vieną Mamontovo dainą. Neįsivaizduoju. Ką žmonės dažniausiai geria ryte? Viskė. Įvardink kokį nors saldumyną. Alus. Super pasirodymas iš viso. Žinok, 9 taškai. Bravo, žiūri, bravo. Žiauri, gerai. Sveikinu tave, nepadėk rakelę, užsirašysim tavo duomenis. Ačiū tau. Okay. Iki. Nu va, matau žmogus 9 taškus išspaudė. Super, super. Bičiuliai, tai dar trumpai apie koncertą. Jis jau 22 dieną vasaros terasoje. Ko galite žmonės tikėtis? Ar išsitaškys kaip per festivalį? Šiaip mes bandėm skaičiuoti, kelintas tai bus mūsų pasirodymas vasaros terasoje ir aš tikrai, bent jau aš bandžiau skaičiuoti, tikrai neatsiko, aš atsimenu dar tuos laikus, kai mes grodom, kai ten rinkdavosi nedaug žmonių. O šiaip dabar mes tokią turim kasmetinę tradiciją, kiekvienais metais būtinai vasarą sugrojam. Ir kiekvienais metais, galiu pasakyti, nuo širdies pridėjęs, gaunasi vis geresni ir geresni koncertai mums tenai. Nežinau kodėl, galbūt dėl to, kad mes vis geriau sugrojam, galbūt, sakant, mūsų klausytojai vis geriau subręsta, galbūt mes rašom vis geresnės dainas, tai galiu garantuoti, kad šitas koncertas gal nebus geresnis, bet kad nebus prastesnis, tai tikrai, nes mes esam surinkę ir labai gerą kolektyvą, su kuriuo mes dabar pastaruosius porą metų grojam, kaip sakant, papildomais muzikantais gyvai, tai tenai ir didelė pučiamųjų sekcija ir pagalbiniai vokalai ir, kaip sakant, visą laiką ir būgnas, gitara ir bosas su mumis kartu, tai galiu užgarantuoti, kad tai bus vienas geresnių koncertų, bent jau vasaros terasos ir dviejai. Tai tikrai bus linksmas, geras, visi šėlsim ir, kaip sakant, grįšim vėlai, tai šitą pažadu. Mes iš tikrųjų kiekvieną vasarą laukiam to koncerto, kaip yra, nu, jisai mums yra tokiam pačiam lygmeny, kaip sugrot festivaliuose, nes tai yra namų aikštelė Vilniuje, puiki vieta su puikiais žmonėm ir
ten kaip tik gali ateiti daug kas, galbūt jaunesnio amžiaus, kur kokios nors klubos ar vėlesni, kur mes vėliau koncertuojam, negali ateiti. Tai tiesiog noriu paraginti visus užbėgti pas mus į Facebooką ir pasidomėti ir tenais rasit visą info. Gerai, ir dvietinai labai jaučiamės, labai jaukiai, kaip namie, kaip kieme, kaip sakant, savo, ten mūsų yra mūsų miestas, mūsų vieta, ten mes, kaip sakant, vienas malnumas yra groto, ateina mūsų artimi žmonės, kaip sakant, viskas būna ten super. Ir rugpjūčio 22 dieną, vasaros trasas, GNG sindikatas. Ačiū, kad atvarėt kebrą ir ačiū, gero koncerto, geros kūrybos. Ačiū. Ačiū jums. Iki.